laida Ne vienas namuose. Šiandien vadovas Donatas mus išmokins, kaip žaisti įvairius senovinius žaidimus. Šiandien siūlau pasigaminti paprastą žaislą. Tinka, aišku, nuo kūdikystės iki gilios senatvės. Reikalinga saga, didesnė trupučiuką, gal iš kokių senų kailinių, senelių, tėvų, dabar aišku, sagos retesnis dalykas. Bet jeigu mes randame sagą trupučiuką didesnį, paimam siūlą, na, trupučiuką tvirtesnį, va, į skylutės praveriame, na ir surišame, kad va, tas žaislas šituose kraštuose užla vadinamas, nes tokį specifinį garsą išgirsite, va. Mūsų tėviškė, brusgolis, brusgolio vadinama. Va, na ir šiek tiek reikia kantrybės jį vienodai paimti, suokt. Na ir pasitikrinkit savo atžalas, ar sugeba tai padaryti jau nuo 5-6 metų, tai sugebėtų. Na va, tiesiog žiūrėkim, gerėkimės jo. Pas kaimyną vietoj pasibeldimo galim. Pažaiskit. Na ką, šiandien dar mes jums pasiūlysime vilkelį paleisti. Reikia kažkokio reiškia skirtuliuko su pagaliuku. Čia ištekite trupučiuką, gal modernesnis dalykas. Na, tam tikro laikiklio, kad jį paleistume. Ir vėlgi siūlo tvirtesnio, kad mes jį išginėtume ant tos trypo. Ir galėtume paleisti. Va. Žaislas visiškai lietuviškas. Jeigu turim kažkokį dėdę, kaimyną trupučiuką meistraujantį, jis yra visiškai ekologiškas, medinis. Na štai, įdedam į tą laikiklį tiesiog prapjovos kelios ir kad skylutė didesnės griežta, kad mes jį statytume tą patį vilkelį. Gerai, pabandykim ir stipriai patraukam. Čia paleidom vilkelį arba lietuvišką beigleidą. Tai va, jis yra medinis, ekologiškas, jokios plasmasės, visiškai nieko su kinietišku beigleidu neturintis bendro. O dabar pasuksim vilką už uodegos, rimtesnį vilką, kuris garsas skleidžia, kuris baido žvirblius, varnėnų škokos iš vyšnių ir net gal šitą virusą išbaidysim. Užtenka paprasčiausios vat, lentutės, pliauskos kažkokios paplokščios siauros ar liniuotės. Anksčiau mes naudojame medinės būdavo suskylote ir vat, siūlą pririšame. Na, aišku, biškį šiek tiek tvirtesnį, kad neišlėktų kažkur tai kažkam į langus, per langą neišlėktų. Tai siūlą pradžioje trupučiuką susukame, kad jis pradėtų suktis ir kada jis pradeda tas siūlas įsisukti, liniuotė mūsų pradeda suktis, mes ją pradedam sukti kaip vilka už uodegos. Ir pažiūrėkim, kas čia... Ir nepikti ekologiški vilkai, tegu baido visas negandas, o jūs būkit ramiai namuose, kantriai, išradingai, leiskite laiką.
Tikiuosi, Donato žaidimai jums patiko ir jūs žaisite kartu su savo šeima. O aš atsisveikinu ir sakau, būkime sveiki, būkime namuose.